šiandien mūsų žinios kiek kitokios. Per šiuos metus Lietuvoje ir pasaulyje visko labai daug atsitiko. Todėl dabar jums priminsime svarbiausius 2023 metų įvykius. Beveik lygiai prieš metus, antrą kalėdų dieną, keliautojas Aurimas Valujavičius vienviete ir klene valtimi išplaukė iš Ispanijos ir pradėjo kelionę per Atlanto vandenyną. Kelionė buvo skirta 90-osioms Dariaus ir Girėno skrydžio per Atlantą metinėms. Aurimas per 4 mėnesius įveikė beveik 9000 km ir pasiekė uostą Majamyje. Jis tapo pirmuoju Atlantą irkline valtimi perplaukusiu lietuviu ir trečiuoju žmogumi pasaulyje. Ar gali pabandyti įsivaizduoti save vidury vandenyno, vienui vienas, kur tave girdi tik praskrendantis paukštis ir paviršių užplaukianti žuvis? Viskas padaroma, jeigu yra disciplina ir noras. 2023 pradžioje, praėjus metams nuo tada, kai Rusija užpuolė visą Ukrainą, Lietuvoje vyko didžiausia šalies istorijoje paramos akcija Radaro. Ji buvo skirta padėti apsaugoti Ukrainos dangų. Kitaip tariant, nupirkti jai modernių radarų, galinčių danguje greitai aptikti atskriejančias raketas ir dronus. Akcijai susivienijo didžiausi paramos Ukrainai rinkėjai ir LRT. Iš viso gyventojai ir verslai paukojo 14 milijonų eurų, už kuriuos buvo nupirkta 16 radarų. Visi jie jau yra Ukrainoje ir atlieka savo darbą. Saugo svarbius Ukrainos pastatus, tokius kaip elektrinės, vandens bokštai ir kiti, padedantys užtikrinti kuo normalesnį gyvenimą ukrainiečiams karo metu. Kovo mėnesį Lietuvoje vyko savivaldybių tarybų ir merų rinkimai. Meras yra miesto rajono galva, o taryba susidaro iš įvairių partijų žmonių ir kartu su meru sprendžia svarbiausius to krašto klausimus. Lietuvoje yra 60 savivaldybių, taigi buvo išrinkta tiek merų ir tarybų. Jie dirbs 4 metus. Jei atrodo, kad rinkimų šiemet buvo mažoka, palaukite kitų metų. 24-aisiais rinksime prezidentą, Seimo narius ir atstovus į Europos parlamentą. Vilniuje Liepą vyko NATO viršūnių susitikimas. NATO – tai 31 pasaulio šalį vienijanti gynybos organizacija, užtikrinanti jų saugumą. Šis susitikimas buvo istorinis Lietuvai, nes dar niekada mūsų sostinėje vienu metu nebuvo tiek pasaulio šalių lyderių. Amerikos prezidentas Joe Bidenas, Prancūzijos vadovas Emmanuelis Macronas, Britų premjeras Rišis Sunakas, netgi Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis. Žodžiu, visi atskrido į Vilnių, kur apsistojo įvairiuose viešbučiuose, važiavo ar vaikščiojo mūsų gatvėmis ir, aišku, sprendė svarbius klausimus. Eik tu, Inga, ten tu neįsivaizduoji, kas buvo, ten kiekvienas turėjo savo naujausius limuzinus, kai kurie neturėjo šarvuotas mašinas. Bidenas iš viso važiavo su tokia mašina, kuri ten gal tankas jos nenumušė. Taip, susitikimui buvo specialiai gaminami baldai, tiesiami 1000 kvadratinių metrų kilimų, daugiau kaip 100 km elektros laidų. Žurnalistai dar įsiaiškino, kad Litexpo parodų centre populiariausias gėrimas tarp politikų buvo becukrė kola. Tai Barbie ar Oppenheimeris? Toks galėtų būti 2023 metų klausimas. Vasarą dvi kino kompanijos Warner Bros. Ir Universal Pictures padarė neįtikėtiną žingsnį ir du laukiamiausi savo filmus apie Barbę ir atominės bombos kūrėją išleido tą pačią dieną. Ir viskas. Pasaulis kelioms dienoms pametė galvas, o tas pametimas net gavo specialų pavadinimą – Barbenheimeris. Žmonės ėjo žiūrėti abiejų filmų ir juos tokius, atrodo, skirtingus, lyginti bei spręsti, kuris geresnis. Man tai Oppenheimeris labiau patiko. Nu, man tai Barbė, nes aš tik Barbė ir mačiau. Rugpjūtį per Lietuvą buvo gabenamas didžiausias istorijoje krovinys. Į Mažeikių rajone esančią naftos perdirbimo įmonę Orlen Lietuva. Atvežtas 1500 tonų sveriantis reaktorius. Tai toks įrenginys, kur vyksta cheminės reakcijos. Labai didelį, labai sunkų reaktorių, kurio negalima išardyti, reikėjo nugabenti iš Klaipėdos uosto iki įmonės.
Raptorius daugiau nei 2 savaites dardėjo Žemaitijos keliais. Dėl karščių ir lietaus kelionę ne kartą teko sustabdyti. Šitokio sunkumo krovinys netgi buvo įstrigęs, nes įklimpo ratai. Reaktoriaus gabenimui ruoštasi 1 metų. Buvo tvirtinami keliai, tiltai. Gyvenantys netoliese rinkosi stebėti krovinio kelionę kaip kokie turistai. Kokie jūsų įspūdžiai? Aš kai pirmą kartą pamačiau, man tai patiko, aš dar... susijaudinau, aš dar tokio Lietuvoje reginio nemačius. Spalį pasaulyje prasidėjo naujas karas tarp Izraelio valstybės ir šalia esančiame Gazos ruože veikiančios grupuotės Hamas. Gazos ruožas tai palestiniečių tautybės žmonių tankiai apgyvendinta teritorija tarp Izraelio, Egipto ir Viduržemio jūros, dėl kurios nesutariama daug metų. Iš pradžių Gazą kontroliuojanti Hamas pradėjo didelį puolimą. Įžengė į Izraelio teritoriją, apšaudė ją raketomis, žuvo daug nekaltų Izraelio piliečių. Keli šimtai buvo paimti įkaitais. Izraelio valstybė gindamasi ėmėsi karinių veiksmų Gazoje, kad įveiktų Hamas. Tačiau dėl to aukomis taip pat tampa daug paprastų žmonių. O gyvenimo sąlygos visoje Gazoje tapo labai, labai blogos. Amerikos technologijų įmonės OpenAI, sukurtas pokalbių robotas ChatGPT, užkariavo pasaulį. Pavasarį įmonė pristatė naują jo versiją GPT-4, kuri gali suprasti ne tik tekstą, bet ir vaizdą. Kitaip tariant, gali matyti. Pavyzdžiui, nufotografavus šaldytuvo turinį, jis gali pasiūlyti, ką pasigaminti. Savo programėles viena po kitos pristato ir kitos įmonės. Dirbtinio intelekto kūrėjai siekia, kad jų įrankiai būtų kuo tikslesni ir kūrybiškesni, tačiau pripažįsta, kad trūkumų dar yra. Įvykių tiek. Laikas svarbėdai.